žinot apie programą, drąsiai prieikite ir pakalbėsime. Manau, kad paskaita bus naudinga visiems susirinkusiems. Ar jinai bus įdomi, yra kitas klausimas. Nes bus minimaliai matematikos, braižymo ir tokių dalykų, kurių ko gero po ilgų mokslo metų niekas nenori čia daryti. Stengsiuos, kad kiek galima įdomiau pertikčiau tas iš pažiūros sausas detales. Kodėl matematika ir kodėl braižymas? Dėl to, kad esu tvirtai įsitikinęs, jog katalikai, norėdami padaryti bet kokį poveikį šiame pasaulyje, negali prieiti iš karto kaktomušo prie pagonio ir sakyti, o, Jesus loves you, atmetimo reakcija 100%. Ir ta reakcija yra labai labai stipri, kai aš susitinku su studentais, kurie nėra katalikai ir pasakau, kad tarkime, planuojame galbūt steigti magistrantūrą su katalikišku universitetu, iki to žodžio katalikiškas universitetas visi būna valio. Kai pasakai katalikiškas, čia kiša savo vertybės, čia tie juodos kverniai. Nu, kaip tarybiniais laikais, mes jau gyvenam tokiuose laikuose. Ir jeigu norim padaryti bet kokį gerą poveikį, mes pirmiausiai turim kalbėti sveiko proto, racionalumo argumentais ir tų argumentų visiškai iš pažiūros nedvasinių argumentų pagalba parodyti dvasinių argumentų grožį. Dvasinių argumentų šiandien nedarysiu, nesu tam kvalifikuotas, bet labai tikiuosi, kad pradėję kalbėti tokiais labai baziniais, paprastais, kiekvienam suprantamais, kiekvienam ateistui priimtinais terminais, vis dėlto prieisime prie išvados, kuri savo širdyje atkartos ir švento Tomą Akvinietį, dar anksčiau ir Aristotelį, ir katalikų bažnyčios socialinį mokymą apie tai, kas yra laisvė. Tikiuosi, kad tokia prieiga, kurią beje puoselėjame mūsų universitete, kad tokia prieiga yra raktas į platesnės auditorijos pasiekimą. Raktas dėl to, kad nepriverčiu žmonių iš kartų įsikimšti ausų. Taigi klausimus, apie kurį šiandien kalbėsime, demokratijos diktatūra, gali būti perfrazuotas šiek tiek kitaip. Kodėl tiek daug žmonių yra nusivylę demokratiją? Lietuvoje vargu ar kas paklausė, ar jūs patenkinti demokratiją, bet klausė apie demokratijos sudedamasis dalis. Ar jūs patenkinti partijomis, ar jūs patenkinti Seimo, ar jūs patenkinti vyriausybę. Ir beveik visada atsakymas yra neigiamas. Užsienyje klausimas kartais užduodamas labai tiesmukai. Ar nemanote, kad būtų geriau gyventi šalyje, kur yra mažiau demokratijos? Klausimas buvo užduotas po rinkimų, kuriuos JAF laimėjo Donaldas Trumpas. Ir kaip nustebo patys apklausos organizatoriai, dauguma jaunimo atsakė, kad mieliau gyventų valstybėje, kur yra mažiau demokratijos. Jų manimų demokratija blogai veikia. Taigi dėl įvairių priežasčių, tiek Lietuvoje, tiek vakaruose jaučiamas nusivylimas demokratija, kartais yra tarp eilučių pasakoma, kad demokratija turi kažkokį diktatūros prieskonį. Ypač Lietuvoje tas jaučiasi. Balsuojam. Stengiamės, pasirašinėjam peticijos, atrodo, traukinys važiuoja ir nieko tu jam nebepadarysi. Tai kodėl taip yra? Ir ar galima būtų ką nors padaryti, ko nors siekti, kad demokratija iš tikrųjų pateisintų daugiau lūkesčių ir žmonės geriau suprastų tos demokratijos privalumus? Ko reikia? Į šį klausimą bandysiu atsakyti pasiūlydamas paprastą modelį. Kodėl modelį, o ne matomų faktų aptarimą? Pradėti spręsti problemą, pradėti atsakinėti į klausimus nuo matomų faktų aptarimo yra labai labai pavojinga. Dėl to, kad faktai, kaip ir visas pasaulis, yra labai sudėtingi, labai niuansuoti, labai subtilus. Ir nuolankume turim prisipažinti, kad mūsų kompiuteriai neišveža tiek, kad pamatę medį su visom šakelėm, skruzdelytėm, boružėlėm ir samanėlėm, mes tą medį adekvačiai įvertintume. Mes galim kažką pajusti. Bet jeigu norim įvertinti ir padaryti išvadas, greičiausiai pasimesime šakelių gausybėje. Dėl to labai patartinas dalykas yra įsivaizduoti tokį medį labai supaprastintą. Kamienas iš kubelių, kelio šakos kažkaip ten priklijuotos su lipne juosta. Ir tada žiūrinti tokius juokingus medžius, bandyti nuspręsti, kodėl vienus medžius audros verčia, kitus ne. Audra taip pat bus fenas pastatytas prie tų paprastų medelių. Sakysite, kas čia, karikatūra? Galbūt, bet karikatūra, kuri yra neišvengiamai reikalinga, jeigu, kaip sakė arkivyskupas, esame sveikai nuolankus. Jeigu nemanome, kad pažiūrėjau ir jau dabar išryšiu kažką tai. Nes neišryšim, galvelės neišneš. Dėl to reikalingi supaprastinti tikrovės vaizdai, būtent modeliai. Kas studijuojate, prašykite savo dėstytojų modelių, nes modeliai iš tikrųjų yra mokslo esmė. Taigi darysime modelį apie demokratiją, kuri bus karikatūriška, paprasta, ir taip toliau, bet tokia modelio esmė, kad nepasimestume daugybėje demokratijos niuansų. Mūsų demokratijoje
gyvos trys interesų grupės. Pradedam modelį nuo prielaidų. Prielaidos yra tarsi kubeliai, iš kurių vėliau mes statysime mišką, miestą, tankus, ką nori. Prielaidos yra tikrovės supaprastinimas. Taigi turim šalį kažkokią ir toje šalyje gyvoja trys interesų grupės. Beje, kodėl rašau, o nenaudoju skaidrių? Mano giliu įsitikinimu, skaidris yra blogiausias dalykas švietime nuo labai senų laikų. Kodėl? Todėl, kad kai rodai skaidris, studentai skaito ir neklauso. Kai jie perskaito skaidris, jie galvoja, kad jie suprato ir neklauso. Kai galiausiai jie suprato, kad nesuprato, jie galvoja, hei, mes gausime skaidris ir nesijaudina. Kokia prasme eiti paskaitas. Kai rašai ant lentos, studentas visada yra lengvai išsigandęs, jisai klauso, jisai rašo, jisai atsimna ausimis, akimis ir ranka, trigubas poveikis. Taigi aš niekada nedarau skaidrių. Taip pat ir dėl to, kad esu pernelyg tingus, kad jos ruoščiau. Trys interesų grupės. Nu, kokia valstybė turi tris interesų grupės? Yra žymiai daugiau. Modelis. Pirmoji interesų grupė yra statybininkai. Pažymėsime ją raide S. Antroji interesų grupė yra mokytojai. Pažymėsime ją raide M. Trečioji interesų grupė yra... Ką dabar ištrauksime iš kišenės? Žalieji. Ne LVŽS, bet žmonės, kuriems rūpi gamta. Žalieji. Žaliuosius pažymėsime raide Ž. Tos trys interesų grupės tarpusavyje nepersidengia. Tikrovė jos tikrai persidengia. Pusė mokytojų, kok gero yra žalieji ir panašiai. Paprastumo dėlį, kad nesusipainėtume, mūsų modelyje trys grupės nepersidengia. Jeigu jūs žalesis, tai nesi mokytojas ir nesi statybininkas. Kaip pragyveni, nežinau. Atrodo juokingai, bet tai yra mokslo pagrindas. Tikrovė supaprastinimas vardan kažkokių įžvalgų, kurias tikiuosi netrukus gausime. Kita prielaida, kad kiekviena grupė yra daugiau mažiau vienodo dydžio ir dėl to, norint demokratiškai priimti kokį nors sprendimą visuomenėje, reikalingas dviejų iš trijų grupių sutarimas. Viena grupė, ar tai statybininkai, mokytojai ir žalieji, negali savo pozicijos primesti visiems kitiems, turi bent dviejų iš trijų grupių sutarti, kad būtų priimtas sprendimas. Taigi, apibendrinam. Grupės ekskliuzyvios. Vienodo dydžio ar panašaus dydžio. Sprendimai priimami dviejų trečiųjų balsų daugumą. Taigi tokią juokingą valstybę aš jums pavaizdavau. Apie kokį klausimą diskutuos šios valstybės gyventojai. Kokį klausimą reikės jums išspręsti? Tarkime, kad klausimas, kurį noriu išspręsti šios valstybės gyventojai, yra ar statyti po vandeninį tunelį. Na, sakykime, po Kuršių neriją, ar po Lamanšo sąsiauriu, ar po Kauno mariomis, ar po Nerimi Vilniuje, automobiliams pravažiuoti tunelį. Na, žodžiu, klausimo esmė yra tokia. Žemė, vanduo, žemė, ar padaryti požeminį pravažiavimą. Tai yra klausimas. Pirmasis grafikas. Ar statyti tunelį? Yra trys galimi variantai tunelio statybos. Trys galimi sprendimai. Galima statyti brangų tunelį. Brangus tunelis. Pavadinsime šį sprendimą BT. Galime statyti pigų tunelį. Brangus būtų su visa naujausia technologija, aplinkosauginiais reikalavimais, aukščiausių lygio patenkintais saugumo ir taip toliau. Galime statyti pigų tunelį. Pigus tunelis. Pata. Ar galima, žinoma, nestatyti tunelio iš viso? Jokio tunelio. JT. Turim tris pasirinkimus. Kadangi mūsų grupės masto vienodai, ekskliuzyvios, nepersidengia, turi panašius interesus. Tai kiekviena grupė gali
išrikiuoti šitos tris pasirinkimus nuo labiausiai pageidaujamo iki mažiausiai pageidaujamo. Pageidavimai. Statybininkai. Kokio tunelio labiausiai norėtų? Brangaus. Nes jie stato, įsisavina pinigus. Brangaus tunelio. Jeigu negali gauti brangaus, statys pigų, blogiausias variantas, kai nestatomas joks tunelis. Statybininkai turi savo pageidavimą. Mokytojai. Leiskite man truputėlį čia pasiūlyti mokytojų preferencijas. Galima jų įvairių išgalvoti, bet aš siūlau tokią variantą. Mokytojams tunelio idėja patinka. Bus lengviau nuvažiuoti, kuriems reikia nuvažiuoti. Tačiau tuo pačiu metu mokytojai nenori brangiai mokėti mokesčių pavidalu už tunelį, nes kaip ne kaip už tunelį moka mokesčių mokėtojai. Ir dėl to mokytojų optimalus sprendimas – pigus tunelis. Tai leis jums nuvažiuoti iš taško A į tašką B, bet nereikalaus iš jų labai daug pinigų. Jeigu jie negali gauti pigaus tunelio, tada nereikia jokio. Blogiausias yra brangus tunelis, kuris mokytojams paprasčiausiai yra per brangus. Ir galiausiai žalieji. Su žaliaisiais viskas vėlgi daug maž aišku. Svarbiausiai poveikis gamtai. Ir mažiausias poveikis, kai nėra tunelio. Taigi jokio tunelio. Tada brangus tunelis su visais aplinkosauginiais reikalavimais. Ir galiausiai pigus tunelis, kuris ko gero ten per siūlis chemikalus leisti gamtą. Taigi tokią šalį mes susikūrėme. Tokį pasaulį mes įsivaizduojame. Kaip bus priimtas sprendimas? Atkreipiu dėmesį į tai, kad turime tris sprendimą priimančius veikėjus, tris grupės ir tris pasirinkimus. Dėl to tiesiog susirinkti ir balsuoti neišeina. Paprasčiausiai dėl tos priežasties, kad statybininkai balsuos už brangų, mokytojai už pigų, žalieji, kad nebūtų tunelio, kiekviena opcija surinks po vieną balsą ir nebus priimtas sprendimas. Kad išvengti šitos bėdos, bus balsuojama dviem raundais. Angliškai tas balsavimas vadinasi round robin, jeigu kam nors įdomu, bet geriau jį suprasti galima, kaip galvojam apie sporto rungtynių play-offus. Susitinka dvi komandos, laimėtojas keliauja toliau, susitinka su kažkokia kita komanda, kol galiausiai paskutinis laimėtojas laimi visą čempionatą. Taip? Taigi bus balsuojama čempionato principu, paprasčiausiai dėl to, kad trys sprendimo priėmėjai ir trys opcijos. Pažiūrėkime, kokį rezultatą duos mūsų mažoji demokratija. Kadangi vyksta turnyras, tai pradedam balsuoti pirmame raunde. Raundas numeris vienas. Pirmame raunde te susitinka brangus tunelis ir pigus. Brangus tunelis versus pigus tunelis. Mes žinome, kad statybininkai norės brangaus, tai yra jų geriausias pasirinkimas. Mokytojai norės pigaus, tai yra jų geriausias pageidavimas. Žalieji norėtų jokio, bet šiame žaidime joks tunelis nedalyvauja, jų antra geriausia opcija yra brangus tunelis ir jeigu jie balsuoja sąžiningai, 2-1 laimi brangus tunelis. Aišku, kodėl? Laimi brangus tunelis, santykių 2-1. Raundas 2. Laimėtojas iš pirmo raundo, brangus tunelis, susikauna su likusia opcija jokio tunelio. Statybininkai už brangų, žalieji, kad nebūtų jokio tunelio, mokytojai jau pigaus negali pasirinkti, vadinasi, balsuoja už jokio tunelio. 2-1 laimi tunelio nebuvimas. Jokio tunelio, 2-1. Tarsi ir turim laimėtoje. Nebus statomas tunelis. Demokratija tarė savo žodį. Bet aš kviečiu jūs pabūti truputėlį nutrugalviškais ir sužaisti dar vieną raundą. Iš serijos, kas būtų, jeigu būtų. Ir tame dar viename raunde, prieš pastatyti laimėtoje prieš visišką lūzerį. Kas bus? Pigus tunelis pralaimėjo pirmam raunde. Jokio tunelio nugalėjo turnyrą, bet dėl visakos. Pabandykime dar vieną raundą sužaisti. Jau matau žmonių veido išraškos rodo, kad supratot, kas bus. Raundas 3. Jokio tunelio, laimėtojas, susikauna su pigiu tuneliu, pralaimėtoju. Jokio tunelio vienas balsas, pigus tunelis vienas balsas. O-o.
tunelis, du balsai, Dovydas nugali Galijotą, loseris tampa laimėtoju, du prie vieno laimi pigus tunelis. Kaip smagu, bet iš tikrųjų kaip baisu. Šita demokratija, kurią sudaro trys racionalų sprendimų prieimėjai, kiekvienas žinantis, ko nori pagal savo vidinę logiką ir interesą, negali susitarti, ką daryti. Nes, kaip žinom, brangus nugali pigų, joks nugali brangų, pigus nugali jokį, brangus nugali pigų, pigus nugali... Problema, su kuria mes susidurėme, vadinasi balsų ciklavimo arba balsų ciklų problema. Balsų ciklų problema. The problem of vote cycling, angliškai. Dabar jūs galėtumėt man labai tiesėtai papriekaištauti. Sugalvoju čia Vincentas kažkokį juokingą pavyzdį su trim rinkėjais, su trim pasirinkimais, kažkokiais tuneliais, žaliaisiais ir panašiai, tam, kad sukurtų balsų ciklavimo problemą. Šitą problemą beje sugalvojo ne Vincentas, šitą problemą sugalvojo grafas, markizas, marydė, labai daug vardų turėjo de Condorcet, pabaigoje pavardė de Condorcet. Gyvenęs prancūzų revoliucijos laikais ir tos revoliucijos sėkmingai pribaigtas. Dėl to šitas paradoksas, kai grupė racionalių veikėjų negali pasirinkti racionaliai ką daryti, vadinamas Condorcet paradokso vardu. Taigi, sakysite, Vincentas čia kažkokį juokingą Condorcet paradoksą mums pavaizdavo, ką tai turi bendro su tikrove. Pasikliaukite manimi, o jeigu nepasikliaunate manimi, pasikliaukite Wikipedia. Amerikiečių ekonomistas Kenneth Arrow praėjusio amžiaus viduryje gavo Nobelio premiją už savo įrodytą neįmanomumo teoremą. Aš tos teoremus čia neišvedinėsiu, nes tai būtų bereikalingai sudėtinga ir švaistytų jūsų laiką, bet aš užrašysiu pavadinimą, jeigu kas nors manim netikė ir nori pasitikrinti Wikipedijoje. Kenneth Arrow Theory, arba Theorem, tiksliau, Theorem of impossibility. Theorem of impossibility. Kas yra neįmanoma? Pasak Kenneth Arrow. Pasak Kenneth Arrow, ir tai yra įrodyta, ir štai yra duota Nobelio premija, ir skaitykit Wikipediją, jeigu manim netikit. Skaitykit rimtus šaltinius, bet Wikipedija bus suprantamiausiai šiuo metu. Jisai įrodė štai ką, matematiškai. Bet kokia rinkimų sistema, kurie atitinka bazinius teisingumo kriterijus, o tie baziniai kriterijai yra ne iš serijos, ką Aristotelis manė apie teisingumą. Tie baziniai kriterijai yra štai kokie. Nėra diktatūros, tai yra nieks nesako jums, kaip jūs privalote rinktis. Nu, kaip ir demokratijoje turėtų nebūti diktatūros. Kai renkatės, galite rinktis iš visų žinomų jums opcijų. Ta prasme, ir pigus tunelis, ir jokio tunelio, ir brangus tunelis. Negali nieks pasakyti, kad brangus tunelio nevertinkit. Vertinat viską, ką žinot. Nu, kaip ir logiška. Kai vertinat opciją A ir opciją B, lyginate tik tai jas, o ne kažkokią trečią opciją. Lyginat tas opcijas, apie kurias galvojat tuo metu. Kai aš einu į parduotuvę, svarstau pirkti vanilinius ar šokoladinius ledus, aš lyginu jų skonį. O pistacijų skonis tuo momentu, kaip aš galvoju apie šitos du ledus, man sprendimų priėmimų poveikio neturi. Ir paskutinė taisyklė laimi tas, kuris surinka daugiausiai balsų. Realiai. Truputėlį parfrazavus. Taigi, tos teisingumo taisyklės, apie kurias kalba Kenneth Arrow, yra labai bazinės, labai labai paprastos. Nieks neprimeto savo valios, gali rinktis iš visų žinomų opcijų, kai lygini dvi opcijas sprendi pagal jų kokybę, o ne kokios trečios, ketvirtos opcijos kokybę, ir laimi tas, kuris surenka daugiausiai balsų. Tai tas teisingumas nėra čia metafizinis dalykas, čia yra tokie labai paprasti, intuityviai visiems suprantami dalykai. Tol, kol rinkimų sistema patenkina šitas keturias teisingumo taisyklės, tol yra neįmanoma užtikrinti, kad ta rinkimų sistema išvengs balsų ciklavimo problemus. Neįmanoma išvengti balsų ciklavimo problemus, tol, kol bet kokia rinkimų sistema atitinka keturis bazinius teisingumo reikalavimus. Anot Kenneth Arrow. Vadinasi, šita problema, kurį aš čia užrašiau, balsų ciklavimas, nėra laužta iš piršto. Jinai yra labai reali visom demokratiniam sistemam egzistuojanti problema. Bet jūs galite man vėlgi protingai priminti, kad demokratijos vis dėlto kažkaip sprendimus priima. Nėra taip, kad demokratija dieną po dienos svarstytų, ką daryti ir negalėtų apsispręsti. Valstybės priima sprendimus ir jos įgyvendina, vadinasi, balsų ciklavimas kažkaip yra išsprendžiamas. Iš tiesų taip. Artėjame prie kulminacijos. Yra du balsų ciklavimo išsprendimo būdai. Vienas iš jų labai dažnai taikomas
ir probleminis. Kitas – gerokai užmirštas ir teikiantis viltį, kad demokratija iš tikrųjų galima džiaugtis. Vienas iš būdų išspręsti balsų ciklavimo problemą yra taip vadinamas darbotvarkės sudarimas. Keistai skamba, angliškai agenda setting. Darbotvarkės sudarimas. To jūs pademonstruosiu, ką turiu omenyje. Pageidavimus palieku, nes jie mums bus svarbus. Visą kitą galima nutrinti. Taigi klausimas. Kaip išspręsti balsų ciklavimo problemą? Išspręsti. Vedžiau Marijampolietį, jeigu ką. Mano žmona yra nuostabi, aš jums sakau. Aš čia važinėjau tralele, pasakoju viskus dalykus, nei su dviem mažais vaikais Kaune būna, jinai mane verta prilupti. Aš grįžtu, aišku, vakarę ir stengiuosi, bet ką ten tas vakaras. Kaip išspręsti balsų ciklavimo problemą, cikliškumą, atleiskite už netikslus reiškimą. Pirmas sprendimo būdas yra darbotvarkės sudarimas. Darbotvarkės sudarimas, agenda setting. Kodėl mums nesusitarus, kad bus tik tai du raundai ir trečio nedarysim, o visus tuos, kurie sakys darom trečią raundą, pasodinsime kalėjimą. O ką? Įsivaizduokite, vyko rinkimai, jums nepatiko rezultatas, praeina menuo ir jūs su grupėte draugų sakot, hebra, darom dar vienus rinkimus, gal bus geresnis rezultatas. Nu, aš manau, jeigu jūs rimtai pabandytumėt tai daryti, tai jūs pasodintų kur nors, gal ne į kalėjimą, gal į kitą vietą su baltom grotom. Kitaip sakant, tik du raundai, jokio trečio raundo, kad ir kaip įdomu būtų trečio raundo turėti. Atsimenam mūsų balsavimą iš pradžių, po antro raundo laimėjo jokio tunelio, viskas buvo labai aišku, laimėtojas jokio tunelio. Ar tikrai viskas aišku? Įsivaizduokime minutėliai, kad dėl kažkokių priežasčių statybininkai mūsų visuomenėje gauna teisę surikiuoti opcijas. Pigus tunelis, jokio tunelio, brangus tunelis, savo pageidaujama eilės tvarka. Ir vyksta du raundai. Pavyzdžiui, raundas vienas, atleiskite, statybininkų rikiuotė, raundas vienas. Statybininkai nekvaili ir jie pirmam raunde prieš pastato pigų tunelį ir jokio tunelio. Pigus tunelis versus jokio tunelio. Jau žinom, kad laimės pigus tunelis. Skaičiavom jį. Antrame raunde belieka susikauti pigiam tuneliui ir brangiam tuneliui. Taip pat jau esam apskaičiavę, galim dar kartą apskaičiuoti pigus, brangus, kad laimės brangus tunelis. Ir atkreipkime dėmesį, brangus tunelis yra statybininkų mėgstamiausias pasirinkimas. Statybininkas sudarė darbotvarkę, statybininkai gavo iš demokratinio proceso to, ko jie norėjo. Ir tai nėra būdinga vien statybininkams, paimkime mokytojus. Mokytojai taip pat nekvaili. Pirmame raunde prieš pastato jokio tunelio versus brangų tunelį. Ir gauna, kad laimi šitą opciją, brangus, jokio tunelio. Antrame raunde prieš pastato jokio tunelio versus pigus tunelis ir jau žinome, kad laimės pigus tunelis. Stabilų sprendimą turim, trečio raundo nebus, bet stabilus sprendimas atspindi mokytojų interesą, nes mokytojų sudarė balsavimo darbotvarkę. Žalieji lygiai taip pat gali sudaryti balsavimo darbotvarkę, tiesiog taupydamas laiko to nedemonstruosiu. Čia ir yra didžiausia demokratijos bėda ir didžiausias nusivylimo demokratijos šaltinis. Ir žmonės balsuoja iš tikrųjų laisvose rinkimuose, bet norint išvengti balsų ciklavimo problemos, jie balsuoja pagal iš anksto sudarytus balsavimo metodus, pagal iš anksto sudarytus kandidatų sąrašus, pagal iš anksto daugiau mažiau apibrėžiamas temas. Ir tie, kas nustato rinkimo taisyklės, tie, kas nustato rinkimų datą, tie, kas nustato rinkimų trukmę, tie, kas nustato kandidatų sąrašus, tie, kas nustato pagrindinius diskutuojamus klausimus, turi didelę galimybę paveikti rinkimų rezultatą. Lygiai taip, kaip čia, tie, kas sudarė darbotvarkę, statybininkai, mokytojai gavo tai, ko norėjo.
Demokratinėje visuomenėje, kur interesų grupė yra žymiai daugiau negu trys, tikimybė, kad įtakingieji visada gaus, ko nori, nėra lygi 100%, bet jinai yra didelė. Tikimybė, kad žmogus tikintis, jog jo balsas kažką tai lemia, gaus, ko nori, yra žymiai mažesnė. Vėlgi neturėsiu laiko aiškinti visų detalių, bet elementari taisyklė pastebėta Harvardo politinio ekonomisto Torbino Iversono darbuose ir gana gerai empiriškai palaikoma duomenų iš Amerikos ir Vakarų Europos šalių. Tai kaip renki savo valdžią, ar pagal vienmandatės, ar pagal sąrašus, lemia, ar turėsi daugiau kairiųjų valdžioje ar dešiniųjų. Jeigu renki vienmandatėse, turėsi daugiau dešiniųjų valdžioje, dešiniųjų vyriausybių. Jeigu renki pagal sąrašus, turėsi daugiau kairiųjų vyriausybių. Tie, kas sugeba pasirinkti rinkimų įstatymą, tie, kas sugeba jį pasirinkti, iš karto daro poveikį tam, kokie bus ilgalaikiai rinkimų rezultatai. Nieko bendro su žmonių valia neturintis dalykas, turintis daug bendro su tuo, kas turi galę parinkti sprendimų taisyklę. Kitaip tariant, darbotvarkės sudarimas ir duoda ir atima. Duoda stabilumą, nebus jokio trečio raundo, visi bandantis daryti trečio raundo bus nutempti kur nors toliau nuo viešosios erdvės. Tačiau tuo pačiu metu nebus ir visiškai laisvės žmonių valiai pasireikšti. Kas atsitiks? Atsitiks tai, kad sprendimus, ne sprendimus, o darbotvarkė, taisyklės sudarančios grupės dažnai gaus tai, ko nori, palyginus su visais kitais, nors visi vienodais pagrindais dalyvaus rinkimuose. Ir tas darbotvarkės sudarimo principas taip pat yra plačiai aprašytas literatūroje. Kokia yra alternatyva? Ar yra vis dėlto dar koks nors būdas išspręsti balsų ciklavimo problemai taip, kad jinai nevarytų į depresiją, kad mes turėtume ir stabilų rezultatą, ir tuo pačiu metu, kad mes turėtume žmonių valią atspindinčius balsavimus. Yra gerokai primirštas, anot kai kurių oponentų šiuolaikinėje visuomenėje sunkiai gyvendinamas, aš to neperku. Jeigu nori, tikrai gali gyvendinti. Būdas, ir tas būdas vadinasi alternatyvo darbotvarkės sudarimui, vėlgi lietuviškas žodis bus toksai klišokas, svarstymas arba deliberation angliškai, svarstymas deliberacija, svarstymas. O ką čia reikia svarstyti? Pirmiausiai pagalvokime, pasvarstykime, kas iš šitų trijų veikėjų, statybininkai, mokytojai ir žalieji, yra kalti, atsakingi, iš tikrųjų jie nėra kalti, bet kas yra tas akmuo, kuris išverčia vežimą, kas yra tas veikėjas, dėl kurio balsavimo mes negalime turėti stabilaus sprendimo, dėl ko vyksta balsų ciklo. Pažiūrėti galima įvairiai, yra sudėtingesnių būdų, kurios per paskaitas aš parodysiu, jie yra naudingi, ta prasme, kad ten aiškiau viską parodo. Aš dabar rodysiu paprastesnį būdą, kuris tiesiog galbūt atkreips šiek tiek jūsų dėmesį, kur šuo pakastas. Nubrėžkime dvimatę erdvę, nes kalbam apie pasitenkinimo sprendimų priėmimo arba utility. Ant X ašies surikiuokime tris mūsų turimas opcijas. Pigus tunelis, brangus tunelis, jokio tunelio, pagal kokią nors loginę seką. Nu, pavyzdžiui, jokio tunelio kainuoja mažiausiai. Pigus tunelis kainuoja vidutiniškai, na ir brangus tunelis kainuoja brangiausiai. Tai čia yra maža kaina, taip, o čia yra didelė kaina. Čia pigu, čia brangu. Taigi pagal kainą mes išrikiavome tris opcijas, kurias turime. Ant Y akies, pažymėkime sprendimų priėmėjų, tai yra mokytojų, statybininkų, žaliųjų malonumą arba pasitenkinimą, kurį jie jaučia, jeigu būna įgyvendinama kiekviena iš tų trijų opcijų. Ekonomistai šiuo atveju naudoja žodį utility, anglų kalba. Aš tiesiog, kad ką aš noriu pasakyti, jeigu esi tikrai kietas, aš nesu tikrai kietas, Arrow yra tikrai kietas ir visa ta hybrid yra tikrai kieta. Jeigu esi tikrai kietas, tu paimi bentamo prielaidas ir iš bentamo prielaidų parodai ir aristoteliškus dalykus su matematika. Bet tai yra žavinga. Malonumas, utility, kurį žmonės patiria iš kiekvienos galimos mokslo. Taigi, pradėkime nuo statybininkų.
Statybininkai labiausiai patenkinti, kuomet yra brangus tunelis ir tai suteikia jiems didžiausią malonumą. Kai yra pigus tunelis, jų malonumas skrenda, kai nestatomas joks tunelis, jų malonumas yra itin žemas, nes jie negali įsisavinti lėšų. Taigi turime statybininkų, tai vadinama preferencijų funkcija. Funkcija – linija, kuri rodo statybininkų malonumą priklausomai nuo to, kokia versija tunelio yra statoma. Pažiūrėkime į mokytojus. Mokytojai labiausiai nori, jeigu negauna pigaus, tada jokio tunelio ne taip gerai, o brangus tunelis yra apskritai siubingas dalykas. Taigi mokytojai turi savo referencijų funkciją čia. Pažvelgime dabar į žaliuosius. Geriausias žaliųjų pasirinkimas, kai nestatomas joks tunelis. Jokio tunelio. Toliau, kai mes tolstume nuo to pasirinkimo, prieinam prie pigaus tunelio ir pigus tunelis yra pats blogiausias žaliųjų variantas. Galiausiai brangus tunelis yra šiek tiek geresnis. Taigi žaliųjų funkcija yra štai tokia. Galbūt užtenka vieno žvilgsnio į šitą grafiką, kad pamatytume, jog tarp žaliųjų ir kitų dviejų yra skirtumas. Būtent skirtumas toks, jog statybininkai turi vieną viršūnę, nuo kurios leidžiasi žemyn, tai tolsta nuo savo geriausio pasirinkimo. Mokytojai turi vieną viršūnę, nuo kurios tolsta žemyn, kai tolsta nuo savo geriausio pasirinkimo. Žalyniai yra kažkokie keisti. Jie turi savo viršūnę, pradedu nuo jos tolti, liūdesys apima, kaip visų žmonės. Ir staiga pato, linksmumas kažkoks apima. Žalieji, kitaip sakant, turi double peak preference function. Dvi viršūnė preferencijų funkcija. Visi turi vieną viršūnę preferencijų funkciją, o žalieji turi dvi viršūnę preferencijų funkciją. Ir funkcija atrodo tarsi tokia loma, galva. Tai rodo, kad su žaliaisiais kažkas ne taip. Ir jeigu aš dabar naudoju sudėtingesnį metodą, mes jau matytume, kas su jais ne taip, bet ir intuityviai mes galim ko gero pasakyti, kas su žaliaisiais yra ne taip. Aš čia ne apie VLVŠS, aš čia apie mūsų žaliausius. Su žaliaisiais ne taip yra tas, kad jie vargšai renkasi ne ant tos dimensijos, kuriems iš tikrųjų rūpi. Ar žaliesiams rūpi kaina? Ne. Žaliesiams rūpi ekologinis poveikis, o mes šitus variantus išstatėm pagal kainą. Jeigu visuomenė renkasi pagal kainos kriterijų, žalieji, mąstydami ne pagal kainos, o pagal ekologinio poveikio kriterijų, greuna vežimą ir jų pasirinkimai daro ciklavimą neišvengiamą. Atkreipkime dėmesį į galimą mažą pokytį. Spėsime laiku, nebijokit, čia atrodo, kad daug labai dar liko, bet viskas bus gerai. Atsiminame mūsų buvusias preferencijas. Taip, statybininkai – brangus, pigus, jokio. Mokytojai – pigus, jokio, brangus. Taip. Žalieji – buvo jokio tunelio, brangus tunelis, pigus tunelis. Leiskime žaliesiams išlaikyti jų pirmąją preferenciją, tačiau apkeisti kitas dvi vietomis. Kitaip sakant, pavadinkime juos Ž prim, naujieji žalieji, kurie skiriasi nuo senųjų žaliųjų ne tuo, kad deklaruoja, jog geriausiai būtų nestatyti tunelio, bet tuo, kad jų pasirinkimą galima būtų išrikiuoti ant kainos dimensijos. Matote, ką padariau? Paėmiau žaliųjų du paskutinius pasirinkimus ir apjaučiau juos vietomis. Pirmasis išliko nepakitęs, šitie du susikeitė vietą. Ką tai reiškia? Žalieji vis dar sako, mes esame, kad nebūtų statomas, už tai, kad būtų, nebūtų statomas tunelis, bet jų visa seka preferencijų dera su kainos logika. Jie labiausiai mėgsta pigiausią variantą, blogiausias jiems brangiausias variantas. Taip? Jie tokie tarsi praplauti žalieji dabar išeina. Taip? Nes viena vertus jie deklaruoja, kad jie yra už jokio tunelio, taip, bet jie prisitaikė prie kainos šiuo atveju logikos. Jų blogiausias variantas būtų brangus tunelis. Kad ir kokie jie žalieji, bet jų logika reikiavimo yra kainos logika. Tie žalieji dabar akivaizdžiai atrodytų kitaip negu senieji žalieji. Jie atrodytų štai šitai. Geriausiai jokio tunelio, tada pigus tunelis, tada brangus tunelis.
Ir lygiai taip pat kaip mokytojai ir kaip statybininkai, jie būtų viena viršūnė. Jie nustotų būti dvi viršūnė. Kas gautųsi, jeigu vyktų balsavimas? Čia jisai, ne? Kas gautųsi, jeigu vyktų balsavimas? Raundas į vienas. Bet kuria tvarka. Brangus tunelis prieš pigų tunelį. Brangus, pigus, naujieji žalieji pigus, laimi pigus tunelis. Raundas 2. Pigus tunelis versus jokio tunelio. Jokio tunelio, pigus tunelis, pigus tunelis. Vėl laimi pigus tunelis. Mes turime stabilų laimėtoją. Mes neturim balsų ciklavimo. Iš tikrųjų, demokratija suveikė, turim rezultatą, pigus tunelis. Ir netgi jeigu būtų trečias raundas, niekas to pigus tunelio nenugalėtų. Galim pademonstruoti. Bet jeigu pigus tunelis abudu nugalėjo, tai viskas. Niekas daugiau, niekas jo daugiau negali nugalėti. Ką visą tai reiškia? Ogi tai visą tai reiškia štai ką. Jeigu visuomenė gali sutarti ne dėl to, kokį tunelį statyti, dėl to sutarti nereikia. Rinkimai parodys, kažkas galbūt bus truputėlį nepatenkintas. Bet jeigu visuomenė gali sutarti, koksai yra pamatinis klausimas, kokia sritis yra gyvybiškai svarbi šitai visuomeniai, ne statybininkams, ne mokytojams, ne žaliesiams, o šitai visuomeniai. Šiuo atveju mes padarėm, kad visuomenė būtų svarbi kaina. Mes privertėm žaliuosius pasidaryti ne visai žaliais. Bet tai tik tai pavyzdžio dėlį. Jeigu visuomenė turi svarstymą, deliberaciją, ne apie tai tiksliai, ką reikėtų daryti, apie tai irgi galima kalbėti, bet kas apskritai yra svarbu mums kaip bendruomeniai, ar užsienio politika, ar ekonominė politika, pagrindiniai dalykai, ar teisingumo dalykai, ar ekologijos dalykai. Koksai yra mūsų kaip visuomenės išlikimo didžiausias pavojus dabar ir kurioj srity mes turim sutelkti savo jėgas. Jeigu gera žinia, nebūtina 100% sutart, kad kiekvienas Petras ir Marytė sutartų, kas yra svarbu visuomeniai. Jeigu apie 2/3 žmonių interesų grupių mūsų pavyzdyje, jeigu apie 2/3 gyventojų šalyje, šiek tiek daugiau negu 2/3, apie 70%, turi bendrą sutarimą apie tai, kas yra svarbiausiai tai visuomeniai tuo metu, balsų ciklavimas išnyksta. Ir demokratija be jokių darbotvarkės sudarimų, be jokių valių primetimų per rinkimų taisyklės, demokratija duoda efektyvų ir stabilų rezultatą atspindinti to, ko žmonės nori. Bet prielaida, kritinė prielaida tam, kad demokratija veiktų, kad nebūtų būtina daryti darbotvarkės sudarimo ir iš to išplaukiančios diktatūros užsliptos, kritinė prielaida yra visuomenė, kurioje yra gyva diskusija apie tai, kas mums visiems kaip visuomeniai dabar yra svarbiausia. Nebūtinai koks konkretus sprendimas yra geriausias, bet kokia dabar yra mūsų egzistencinis didžiausias pavojus, mūsų visų. Ir būtent į tai aš noriu atkreipti dėmesį. Kalbėjimas apie bendrąjį gėrį, apie tai, ko mums visiems, kaip bendruomeniai, labiausiai reikia, yra neatsiejamas veikiančios demokratijos ingredientas. Jeigu kiekvienas galvos griežtai tik tai, ko reikia man, statybininkai su savo preferencija, mokytojai su savo preferencija, žalieji su savo preferencija, balsų ciklavimas, kurį spręsti galima tik darbotvarkio sudarimo keliu, jisai ir ta darbotvarkio sudarimo kelias plačiai naudojamas, ir kaip žinom, darbotvarkio sudarytojai turi žymiai daugiau galios negu kiekvienas vidutinis rinkėjas, nepasitenkinamas demokratija. Taigi, grubiai tariant, tas, sakykime, liberalistinis požiūris, kad viskas, ką aš manau esant tiesa, yra tiesa man ir niekas negali to kvestionuoti, niekas negali sakyti, o mūsų visuomeniai kažko tai kito reikia, mūsų visuomeniai kiti klausimai yra svarbus ir taip toliau, veda į demokratijos virtimo diktatūrą. Jeigu mes norim, kad demokratija iš tikrųjų veiktų, kaip žmonės tikisi, kad neturi veikti, jeigu kad iš tikrųjų atspindėtų rinkėjų valią, prieš balsų metimą visuomeniai turi būti gyva diskusija apie tai, kas mums kaip bendruomeniai, ne statybininkams, ne žaliesiams, o visiems kaip bendruomeniai yra svarbiausia. Ir šiuo atveju, nors aš ir priverčiau žaliuosius tapti tokiais kainomis mąstančiais, ar ne, šiuo atveju žalieji, ko gero, turėtų lengvesnę galimybę įtikinti kitus, nes vis dėlto oras, kurio kvepuojam ir vanduo, kurį geriam, yra mūsų visų bendras interesas. Statybininkų turėtų daug labiau pasukti galvą, kodėl būtent kaina yra svarbiausias dalykas šiuo atveju, o ne ekologinis švarumas. Bet kaip bebūtų, argumentai turėtų būti daromi prieš rinkimus pirmiausiai netgi ne apie tai, už ką balsuoti, o apie tai, kas mums kaip bendruomeniai visiems yra svarbiausia. Kokia dimensija, kaina,
švarumas ir taip toliau ir panašiai. Jeigu atsiranda sutarimas 60-70% ties tais klausimais, demokratija pradeda duoti gerus rezultatus. Bet kad tas sutarimas galėtų atsirasti, mes turime būtent nešti žinę, kad kalbėjimas apie bendrąjį gėrį nėra anachronizmas, nėra kažkoks tai katalikų išgalvotas, iš akviniečio išpeštas nusišnekėjimas, o racionalus paaiškinimas, racionali išvada kylanti iš kiekvienam bukam bentamistui suprantamų prielaidų. Tai ačiū Jums labai uždėmesi, jeigu norėtumėt daugiau apie tai pašnekėti, tai po viso ko aš čia kažkur aplinkui būsiu. Facebookas gera žmonės jungianti priemonė. Sudėkite.